Labai diena. Ar galėčiau keletą klausimų užduoti? Prašau. Šiandien policija panaudoja įvykdą prieš vaiką, atiduodama jį įtariamo pedofilo išlaikytiniai. Aš čia operuoju. Kaip jūs galėtumėte tai paaiškinti? Na, aš pirmiausia, tai norėčiau paaiškinti, kad prieš vaiką policija tikrai prie vaikos nenaudoja. Trumpas atsakymas. Tarsi, jūs nenaudojat, bet tik kai Stankūnai tai naudoja priemonę, kaip Černiauskas naudoja spec priemonės policijos prieš vaiką. Jūs ignoravote. Kas, iš kur jie gavo spec priemonės? Černiauskas ir Stankūnai, ne iš jūsų? Kurias? Kokias spec priemonės? Jos buvo judėjimas suvaržytas. Kas matosi video medžiagos? Aš tikrai nemačiau, kad būtų kažkas turėjęs spec priemonės. Pareigūnai, ką jūs minėjo vaiką, tikrai kurio vartas minėjo. Kodėl buvo ignoruojama prievarta, kai jinai buvo taikoma vaikui? Kodėl policijos pareigūnai nesustabdė prievartą naudojusių žmonių? Čia, ne, policija prievartos nenaudoja, o visi kiti. Aš neklausiu komisarę, kad jūs apsigintumėt, kad jūs nenaudoju. Prievarta buvo naudojama jūsų pareigūnų akivaizdoje. Kodėl tas nebuvo sustabdyta? Čia yra perdavimo momentas, kurį atsakingo buvo antstolė ir vaiko teisės. Jeigu jūsų akivaizdoje aš mušiu vaiką, jūs nekreipsite dėmesio? Pirmiausia, kai buvo konferencijoje pasakyta, vaiko teisės ir antstolė konstatavo, kad prievarta prieš vaiką nebuvo naudojama. Jūs akis turit taip? Norit parodysiu jūsų policiją? Nu, aš tikrai nemačiau tos jūsų. Tai jūs pasižiūrėkite. Kai jūs va šito, tai jūs, ta prasme, nežinodama, sakėt netiesą žmonėm, dabar į viešumą. Aš jums dar kartą. Prievarta buvo naudota. Policija nenaudoja prievartos. O kai naudoja antstoliai vaiko motiną ir vaiko motinas gynėjas, jūs ignoravo tos dalykus, taip? Mes kodėl? Neignoravo. Antstoliai ir vaiko teisės konstatavo, kad prievarta prieš vaiką nebuvo naudota. Ir konferencijos metu buvo pasakyta. Mes matom, kokios spalvos šitą sieną, komisarė? Būtoje, nereikia mane, aš tikrai spalvas dar skiriu. Taip. Aš noriu pasakyti, kad jūs mane primiktinai. Jūs dabar, aš labai atsiprašau dėl to, ką aš dabar padarysiu. Jūs netikėt, jeigu ką aš to, ką aš padariau? Nu, tiesiog galėčiau traktuoti, kad jūs mane pasiūlėte. Tai va tokie dalykai, ta prasme, daug didesni dalykai, jinai buvo velkama už rankos, va jeigu aš va taip sakyčiau, einam komisarė, va čia padarysim. Nu, einam komisarė, va čia, ašgi nevartoju prievartą, ašgi prievartą, prieš jūs nevartoju. Bet šitie dalykai, kaip jūs traktuojate va tokius? Aš traktuoju, kad jūs paprasčiausiai mane kaip pareigūną skundas. Nu, tai jeigu, o jeigu dar aš panaudočiau 10 kartų didesnį jėgą. Ir nusivežčiau jūs už kampo kur nors ir išsivežčiau, pasisodinčiau į mašiną. Tai būtų kas? Aš manau, kad jūs čia dabar, mane stumdydama, turbūt be kameros taip nedarytumėt. Aš? Visai. Ką dar norėtumėt paklausti? Aš norėčiau paklausti, kur išvežta mergaitė. Nežinau. Čia ne man klausimas. O kam? Yra saugojimo valstybės, reiškia, liūdė apsaugos tarnybos. Tai yra ne mano kompetencija, aš tikrai nežinau. Tai ką jūs nuveikėt? Kaip suprasti, mes veikiam tą, ką numato, ką leidžia mums įstatymas. Ką? Žiūrėti, kaip vaikas yra prievarta tempiamas į mašiną? Mes grįžtam prie tos pačios temos. Kaip jaustas dabar piliečiant po to, ką jie mato, kaip policija dalyvauja prievarta atiduodant vaiką įtariamo pedofilo sugyventiniai, išlaikytiniai? Policija... Jūs jaučiate saugus, kad kitą dieną, kai jūs nebūsit komisaras, jūsų vaikai, anūkai, nepatirs to paties? Neturiu komentarų. Kodėl? Nu, tiesiog neturiu viskas. O policija veikia tiek, kaip jie leidžia kompetenciją, tiek, kaip mes privalėjom veikti. Vykdydami teismo nutartį, tai viskas. Nu, dar yra sąžinė. Sąžinė visada yra. Taip. Bet yra įstatymas, yra teismo nutartis, kurią įstatymų leidėjas mums numatė tam dalyvavimą. Ir mes privalėjom tam dalyvavimą. Prieš vaiką buvo naudojama prievarta. Tas yra akivaizdu, tą mato visą Lietuvą. Ir didesnė, negu aš atsiprašau, žinoma, rodai. Bet jau tai, kad jūs atsiprašėt. Kaip aš naudoju prieš jūs, bet ar atsiprašys policija, kad man leido prieš vaiką naudoti šitą veiksmą? Aš manau, kad tie visi veiksmai bus vertinami ir mes... Jūs jaučiatės kokią nors atsakomybę, kai mergaitė kas nors atsitiks? Na, aš manau, kad jinai šiandien yra tarnybų yra apsaugoje. Aš manau, kad jie tikrai bus užtikrintas jos saugumas. O kaip jūs vizuojat, kaip jinai dabar jaučiasi? Nežinau. Jūs pasrūpė? Da, be. Kaip jūs tą, jūs turite galimybę tai sužinoti? Tiesiog... Kaip gali jaustas vaikas va šitaip išplėštas? Iš aplinkos ar įprastos? Aš manau, kad mergaitė tikrai bus tarnybos domės, laiko teisų, matyti psichologų. Tos, kurios pasakė, kad prievartos nebuvo?
Nors prievartavimo. Aš negalėčiau už jas atsakyti. Aš galiu sakyti, kad policija prievartos viešą mergaitę nenaudoja. Kai kitą dieną dabar čia... Ačiū. Aš ne. Taip ilgai kalbu, kadangi jūs net neperspėjot. Jūs neinformavot. Jūs irgi neperspėjot. Ko? Vaiko. Kad jisai bus jėga pervestas į kitą vietą. Mes vykdėm teismo nutartį. O jeigu jinai yra neteisinga? Na, aš šiandien negaliu sakyti neteisinga. Jinai mes vykdėm tokią, kokia jinai yra. Mhm. Teismo nutartį. Tarsi, jūs galima pasiųsti bet kur? Nu, siunti net nereikia. Mhm. Rūta, ačiū. Už ką? Už tai, kad aš mes ir taip ilgai komentuomis man tą patį klausimą, ne visiškai mano adresu. Kodėl? Nu, tiesiog yra, jūs kalbate apie... Pajėgos, kiek ten buvo jūsų pasiūsto pareigūnų? Aš manau, kad ten iš 200, bet paprastai tai buvo... Prieš ką jūs šitą jėgą nežinote? Tai yra buvo tiek, kiek reikėjo kam? Policija atlikti užduotį. Lauk, prieš ką jūs šitą jėgą ketinate naudoti? Guminės mes, mes ją ir už tai buvo, kad nenaudoti. Kam reikėjo guminių lazdų, kam reikėjo šitos visos ekipuotės, kam reikėjo guminių kulkų, kam reikėjo šunų, prieš ką jūs čia kovojat, komisarė? Mes vykdome teismo nutartį. Ir gerai, kad tikrai... Tai jūs sugalvojat, kad reikia eiti prie žmonės, taikių žmonės su tokia jėga? Tai yra tiesiog, buvo pasitata tiek pareigūnų, kiek buvo reikalinga. Įvykdyti policijos funkcijas. Po šito jūsų veiksmo dabar visoje Lietuvoje vyksta nesankcionuoti mitingai žmonės renkasi. Jūs ir jūs ketinate eiti su tokia ekipuote? Na, aš manau, kur bus, kur ten nebus, tiesiog policija irgi matyti dalyvaus įstabės, kad būtų viešo atvirumo užtikrinta. O kam reikėjo mušti, tampyti žmonės, kurie iš tikrųjų neparodė jokios agresijos? Kam reikėjo šitą tai, naudoti jėgą? Tai, kurie neparodė jokios agresijos ir vykdė teisėtus reikalavimus, jų niekas ar netampė. Ne, kai kurios, tam moteris tampė. Na, viskas vienu filmuota. Šiais laikais, žinot, labai sunku ką nors pasakyti. Jeigu tie piliečiai savo veiksmais aktyviais ar pasyviais vis dėlto trukdė vykdyti, arba nevykdė reikalavimus. Ten matosi, kad būtent policijos pareigūnų užpuolė tuos žmonės. Nieko nedaro. Aš negaliu komentuoti. Kai jūs ten, sakykime, sakot, aš nemačiau, kad ten būtų tas puolė. Jums kas nors perdavė Dalios Grybauskaitės domėjimas iš šito operacijos? Taip, mes buvo oficialiai, man atrodo, prezidentės kalba dėl būtent įvykio garbėje. Tai, ir jūs iš tikrųjų neinformavote savo viršininko apie ketinimą šitą didžiulį operaciją? Aš tiesiog abejo, aš turėčiau prezidentę informuoti. Ne, savo viršininko aš kalbu. Taip, mes, taip, generalinis komisaras buvo informuotas. Kada? Tai dalyvavo kartu su mumis ir generalinio komisaro pavaduotas ir kiti kolegos iš departamento. Generalinio komisaro pavaduotas. Renatas Požela. Ir planuojant, ir jisai žinojant. Be abejo. Ar buvo, ar kodėl nebuvo panaudota tai, kas buvo ketinta panaudoti? Tai mergaitė tai yra užslapinta toj pačioj patalpoj, kur jinai buvo. Kuria prasme užslapinta? Nu, visai nepavyko susitarti, nes tuose pasitarimuose dalyvavo teatrai, kurie buvo panaudoti prieš mergaitę slapinančius vaikus. Kodėl šitas buvo susitikti? Nu, aš negalėčiau panaudoti. Kodėl? Jau kažkokį vaistą, nu tai prie ko? Prie ko? Nu, jūsų pasitarimuose tas buvo. Aš... Ten dalyvavo daug žmonių ir jie sinaudytėjo šitą dalykus, kad... Tai gerai, jie tegul, nu, tai jūs pakomentuosit, kurio liudėjo. Aš negirdėjau apie tokius dalykus. Tai iš kur tada tie žmonės, kurie naudoja prievartą, tai yra Stankūnai, tai Černiauskas ir jo apsauginiai gavo tas pats priemonės, kurios buvo panaudotas, ar žinai, suvaržymo priemonės. Nu, žinot, tos kabinai, plastikiniai. Čia aš kodėl... šios operacijos matau. Taip. Aš tikrai nemačiau. Aš nebuvau įvykę vietoj, todėl negaliu komentuoti. Bet tai kodėl jau buvo panaudota? Žinai, prievartą nebuvo naudota. Prievartą. Taip, aš tą, kiek mane informuotas tarnybų vadovų, kurie ten dalyvavo tiesiogiai, aišku, prievartos, tai aš vaiką policiją nenaudoju. Tai policija taip, bet jos akivaizdoje buvo naudojama prievartą. Kodėl jūs nesustabdėte? Negalėčiau aš pakomentuoti apie tai. Jums buvo liepę nesikišti? Jie tiesiog aš nebuvo. Kas jums liepė nesikišti? Kas policijai liepė nesikišti, kai prieš vaiką bus jūsų akivaizdoje naudojama prievartą? Policijos užduotis buvo užtikrinti antstoliai nutarties vykdymą padėti. Bet jeigu yra naudojama prievarta prieš vaiką, kokiose be būtų aplinkybėse, policija neturi kištis? Jeigu tie veiksmai buvo iš tų tarnybų teisė, tai policija, aišku, neturėjo teisės kištis.
teismas, būtent teismas sprendimą prašyti prieš vaiką, prie vartą neturbūt naudojama. Tai matyt, ten buvo prieš tuos darbuotojus ar pareigūnus, kurie sakykime... Jūs matot, kaip buvo išnešta mergaitė? Jis buvo pakelta nuo žemės ir velkama. Ir nešama. Iš pradžių tempiama, po to nešama. Kieno? Jis žviegė, rėkė. Kieno? Policijos. Nu jūs akivaizdo, jeigu šitas dar. Kas... Komisarė, jūs protingas žmogus, jūs galite paaiškinti, kas jums liepė nesikišti, kai prieš vaiką bus naudojama prievarta. Ar jūs kaip papūga, kaip tėvas, kaip bet kas, ar jūs ramiai gyvensit dabar, kai jūs ignoravot, jums liepė ir jūs šitą padarė? Būtent tą padarė. Tai yra ignoravot, kai prieš vaiką jūsų akivaizdoje buvo naudojama prievarta. Kas jums liepė? Niekas. Jūs taip patys darot? Kaip supras, ką darom? Jūs ignoruojat, kaip prievartą naudojama prieš vaiką? Jeigu tarnybos, kurios ten buvo, konstatavo, kad prievartos prieš vaiką nebuvo, tai mes taip ir traktuojam. Aš atsakingas už policijos priėmimo veiksmus. O prievarta iš policijos pusės tikrai nebuvo prieš vaiką naudojama. Jeigu jūs tai būtumėt darę su vaiku, tai būtų prievarta ar ne? Ačiū. Už ką? Už tai, kad tiesiog aš norėčiau baigti, nes yra darbai. Kokie? Tokie, eiliniai mano darbai.